Turbūt truputėlį tikrai pasikeičia, nes ir pati moteris pradeda kitaip galvoti. Ir iš tikrųjų keičiasi ir įpročiai, keičiasi rutina, suvartojamas maisto kiekis. Taip pat vyksta ir virškinimo sistemos pokyčiai, tokie atsiranda būna kaip pykinimas, dažnai vėmimas, vėliau galbūt ir refluksas suaktyvėja. Taip pat būna pokyčiai ir kitose sistemose. Todėl tie pasikeitimai iš tikrųjų būna ir galbūt dažnai ir moteris labiau susimastų, kas čia vyksta, kaip čia yra toj burnoje ir ką čia reikėtų daryti, kad viskas būtų sėkmingai visą tą reikalingą laikotarpį. Iš tikrųjų turi pasidaryti burnos priežiūrą dar kruopštesnį ir atidesnį, nes paprastai būna dažnesnis užkandžiavimas. Kuo mes dažniau užkandžiaujame, tuo burnos pH nukrenta į tokį kritinę ribą ir tada vėlgi sudėtinga. Taip pat seilių išsiskyrimas turi įtakos. Ne visada ta burnos higiena būna labai kokybiška. Galbūt mums, pavyzdžiui, jeigu ryte ten pykina, moteris nenorės net valyti dantukų ir tiesiog jinai praleis tą rutininį atvejį, kada tai bus. Todėl ta burnos higiena turi tapti dar kruopštesnį, atidesnį ir jau reikia pradėti galvoti, kad tai yra svarbu ne tik mums, bet ir būsimajam kūdikėliui. Tvarkingai, gražiai, taip, 2 minutės ryte, tvarkingai su dantų šepetėliu ir dantų pasta, 2 minutės vakare su dantų šepetėliu. Kitas svarbus dalykas tai yra tarpdančių higiena. Tarpdančių higienai mes naudojam įvairias priemonės. Nu, tokias pagrindinis tai yra tarpdantiniai šepetėliai, kurie yra tikrai saugūs, galima juos naudoti, bet juos turi parinkti specialistas, kad jie būtų pritaikyti tinkamo konkretaus dydžio, toks, koks yra reikalingas kiekvienam tarpdančiui. Taip pat kai kuriais atvejais gali būti naudojamas ir higieninis tarpdančių siūlas. Kitas dalykas, kada reikėtų žinoti, aišku, kaip papildomą priemonę mes galim įsitraukti ir dažnai specialistas gali paskirti ir burnos skalavimo tirpalus, jeigu tai yra reikalinga, burnos irigatorių, liežuvio valiklį. Tačiau dar noriu paminėti vieną tokį svarbų dalyką, kad jeigu pykina pacientai vemia dėl erozijų profilaktikos, kad reikia neskubėti iš karto išsivalyti dantų. Reikia pradžioje paskalauti vandeniu ir tik tada maždaug po pusvalandžio arba 40 iki po valandos tik tuomet pradėti išsivalyti. Nes, kada yra formuojasi dantų erozijos, dantų emalis tampa netoks atsparus mechaniniam pažaidai būtent dantų šepetėlių. Tai būna įvairių skalavimo tirpalų, juos reikia vėlgi individualiai parinkti, tikrai ne visuose tai būna, yra galimybė rinktis ir augalinės kilmės ir kitokio eterinių aliejų pagrindo, tai yra įvairių skalavimo tirpalų, skalavimo skysčių, tačiau jį reikia naudoti tikslingai. Ir jį paskirs specialistas, jeigu tai yra būtina. Tikrai nereikalinga naudoti tiesiog, kad norisi kažko, va, tiesiog, kad kita draugė naudoja tą patį. Nu, tai ir aš tuo pačiu panaudosiu. Tai to tikrai nereikia. Jeigu yra indikacijos, tada gali būti skiriamas ir naudojamas. Jisai rekomenduojamas veikiau vakare, nes tada būna mažiau išreikštas, būtent pykinimo refleksas ir tada būna geresnė situacija. Taip pat, ką dar paminėčiau, kad pavyzdžiui, dažnai yra apsunkintas valymas dėl to, kad sunku pasiekti ir vat, būtent dėl pykinimo reflekso, net ir kai tuo metu, kai nėra to, tai galima naudoti vieno danties šepetėlį, jisai mažesnis, lengviau pasiekia visus paviršius, mažiau dirgina, arba šepetėlius, kurių galvutė yra mažesnė, vėlgi taip pat yra palengvina burnos higieną ir tiesiog tas procesas gaunasi lengvesnis, paprastesnis ir nesukelia tiek daug diskomforto. Taip, tai vienos iš tokių pagrindinių ligų, tai vėlgi kaip ir esminės odontologinės ligos yra 2 pagrindinės, tai dantų ėduonis ir periodonto ligos. Periodonto ligos ir turi tą galimybę ir iš tikrųjų tai būna, kad jos suaktyvėja nėštumo periodu, kadangi pagrindinis rizikos veiksnys yra bakterinis apnašas, o dar nėštumo metu sutrikęs hormonų disbalansas, hormonų, ir ko pasiekoje išraiška gali būti intensyvesnė. Ir būtent tuomet organizmo reakcija į tą patį kiekį apnašo yra stipriau išreikšta.
Todėl mes ir stebime labiau išreikštas ligas, tokį kaip dantenų uždegimą, gingivitą, arba vėliau, kada jau prasideda kauliniai pokyčiai, jungtis sutrikdoma, procesas leidžiasi žemyn, liga suintensyvėja, tai vėlgi gali turėti įtakos ne tik tai vat, šiuo metu kažkokiem pokyčiam, bet ir eigoje patenka būtent tie patys mikroorganizmai, kurie yra burnoje, patogeniniai patenka į kraujotaką ir per placentą gali turėti įtakos ir naujagimio visokom bendriniam pokyčiam, bendriniam ligom, pavyzdžiui, gali būti ir atsirandantis priešlaikinis gimdymas, taip pat gali būti nešnešiautukai, tai yra rizikos veiksniai, kurie gali turėti įtakos ir bendrai sveikatai. Dantų ėduonis lygiai taip pat yra viena iš tokių ligų ir jinai įtakoja, kadangi lygiai taip pat intensyvėja užkandžiavimas. Ne visada ta burnos higiena yra ideali ir tikrai ne visada mes puikiai ir gerai išvalysime. Tai vėlgi taip pat ši liga gali progresuoti, gali įgauti sunkesnę eigą. Todėl labai svarbu vienas iš tų pagrindinių dalykų tinkama burnos higiena ir atkreipti dėmesį į mitybą. Tai gali tik tai įtakoti, nebūtinai, kad tai įvyksta ir kiekviena, tai tiesiog kaip vienas iš rizikos veiksnių, kurie gali būti. Bet periodonto ligos jos neatsiranda tada, kai moteris pastoja. Jos dažniausiai jau būna prasidėję kažkada anksčiau, eilėje metų, ir tas procesas tik suintensyvėja. Ir kada viskas suintensyvėja, patogeniniai mikroorganizmai jie dar labiau pasireiškia. Nes tikrai neįvyksta, jokia liga neatsiranda burnoje tuo met, kai moteris pastojo, kai tapo nešia ir lauktis pradėjo kūdikėlių. Tai būtent tos eigos jos sudėtingesnės. Jos nėra tikrai pagrindinės ir tikrai nebus, kad kiekvieno atveju ten turės tas sudėtingas tokias situacijas, kurios gali būti, bet yra iš tikrųjų rizikos veiksnys, kuris gali turėti įtakos. Taip gali būti toksai kaip imlumas padidėjęs, taip pat jeigu moterį vargino bendrinės ligos, kaip nėštumo toksikozai, pavyzdžiui, gali būti nesusiformavęs dantų emalis, pakitusi struktūra, forma, nes dantų užuomazgos jau pradeda formuotis 6-7 nėštumo savaitę. Tai būtent jeigu trūksta tam tikrų maisto medžiagų, jeigu nėščiosios mityba nėra pilna vertė, trūksta mikro ar makro elementų, tuomet ir gali turėti visiems šitiem įvykiam, kurie gali atsirasti būtent jau pas naujagimį. Taip, tai yra tikrai laukiantinas ir sveikintinas ir iš kitos pusės privalomas dalykas. Dabar pats saugiausias ir geriausias dalykas, kada yra lankytis, tai yra antras trimestras. Tuomet rekomenduojamos iš tikrųjų tos odontologinės procedūros atlikti, kurios reikalingos, kurios įmanoma atlikti. Rekomenduojama atlikti ir profesionalią burnos higieną. Jeigu yra reikalinga ir sugydyti dantukus, ar dar kažkas tas, kas yra reikalinga, būtent konkrečiu atveju. Tačiau moterys yra laukiamos ir pirmame, ir antrame trimestre. Nes atėjusi moteris pirmame trimestre, jinai yra tiesiog supažindinama, kokie gali pokyčiai būti burnoje, ko galima tikėtis, ko galima laukti. Nes pavyzdžiui, būna dantenų hiperplazija įsivystęs tumoras toksai kaip auglys, tokia nedidelis, ir būtent jisai yra susijęs tik tai su neštumu. Tai tiesiog, jei viskas paaiškinama, ko galima tikėtis, kad viskas būtų sėkmingai. Ir šitame periode nerekomenduojama atlikti kažkokių sudėtingų procedūrų, geriau palaukti antro trimestro. Lygiai taip pat trečiame trimestre, kada ateina pas mus nešioji, mes ją dar kartelį supažindiname ir su burnos higiena. Taip pat paaiškinama apie kaip reikėtų prižiūrėti būsimo kūdikėlio burną, kada kreiptis, kada atkeliauti, kaip maitintis, ką reikėtų daryti. Ir vėlgi procedūros nebūtinai rekomenduojamos dėl to, kad jau yra apsunkinta ir pavyzdžiui gali būti priešlaikinis gimdymas. Tai tiesiog tai nebebus sprendimas. Todėl visada visom rekomenduojama laikytis tam saugiausiam trimestre, antrame trimestre. Jas turbūt labai dažnai gąsdina kraujavimas, kurį jos patys tą pirmą simptomą, kurį pajaučia, nes pats pirmasis dantenų uždegimo simptomas mums kiekvienam yra dantenų kraujavimas, kai mes valome su šepetėliu. Tai būtent nėštukėm ir jom ir yra, kad jos išsigąsta, labai stipriai kraujuoja, kažkas su tom dantenom darosi, jų keičiasi forma, keičiasi dydis ir jom tiesiog yra neramu ir jos dažniausiai ir klausia.
klausia vat tokių dalykų, ką daryti, kaip išsaugoti, kaip aš nenoriu, kad ten man taip darytųsi ir viena ar kitokia situacija. Ir tiesiog vat su jom bekalbant išsiaiškinama, patariama, kad viskas praeitų tikrai sklandžiai ir tvarkingai. Tiesiog jos klausia, kad anksčiau būdavo tokias mitas, galbūt sakykime, kad kiekvienas vaikas kainuoja, atseina vieną dantį. Kad mamai būtent čia irgi tie dantys genda dėl to, kad čia vat, būna kažkokia pažaida. Iš tikrųjų tai ne, vėlgi paaiškini, kad tai neturi, kad ar neštumas tikrai neturės tai, kad jinai neteks po to dantų. Nu, tikrai nuo to nepriklauso, tiesiog tai yra visuma priemonių, kuri ir gali sąlygoti, kad kažkokie pokyčiai ir atsiranda, ir būna, ir ištinka, tačiau tai tikrai yra nesusiję. Ne, hormonai po truputėlį grįžta į savo pusiausvyrą, viskas stabilizuojasi, viskas gerėti, situacija turėtų, jeigu buvo kažkokia pagrindinis, vienas iš pagrindinių veiksnių buvo disbalansas hormonų, tai tada po truputėlį viskas aprimsta. Tačiau reikia nepamiršti, kad ir lygiai taip pat jau pagimdžius ir po neštumo reikia pradėti rūpintis ne tik kūdikėliu, bet išlaikyti tą pačią rutiną ir pačios burnos higienoje. Reikia taip pat nepamiršti valyti, nepamiršti profilaktinių apsilankymų, visą tai naudoti ir skirti laiką, taip pat ir mytybą, žiūrėti ne tik savo, bet ir kūdikėlio, kuriam lygiai taip pat reikia atkreipti dėmesį. Taip pat reikia apsilankyti pas specialistą, nes jeigu lankysi antrame trimestre, po gimdymo vėlgi rekomenduojama, kad pasižiūrėti, ar neatsirado kažkokių pokyčių būtent dantų emalį, gal atsirado kažkokios aktyvios dėmės, aktyvūs pažeidimai dantų struktūroje, kaip periodonto lygos, kaip jo čia ar koreguojasi, ar gerėja ar ne, ar reikia dar kažkokių papildomų dalykų, kuriuos galima atlikti ir daryti. Dėl to tie apsilankymas tikrai yra svarbus ir po gimdymo. Taip, tai būtų idealu, nes tas vat pirmas vizitas ir būtų, galbūt mamai truputėlį anksčiau norėtųsi jau, bet kartu supažindinant, pasirodant ir išsiaiškinant tas, kas yra svarbu, ką reikėtų žinoti tikrai, tai tikrai yra svarbu, nes būtent nuo tėvelių, nuo mamos, nuo šeimos ir formuojasi viskas, nuo jų požiūrių, nuo jų minčių, nuo jų įdirbių, nuo motyvacijos, viskas ir priklausys ateityje, kokius turės sveikus dantis, ar būtent ne, kokia burnos sveikata bus ir kūdikėlio.